Vyteda. Statybų procesų vykdymas nuo idėjos iki rezultato. Žiūrimiausia TV3 televizija pristato. Ko turime imtis, kad namo stogas būtų ilgamžis? Laidoje 5 žvaigždučių būstas. Kaip išvengti klaidų, kurios daromos apšiltinant stogą, bei kodėl svarbu nuo stogo pašalinti lietaus nuotekas. Žiūrėkite šeštadienį 11 tik per TV3. Filmavimas ir tiesioginės transliacijos. Video bankas.